Sunkiai suprantama kodėl, tačiau Lietuvoje, kaip ir daugelyje Europos šalių, anksčiau šarvojimo ar laidotuvių metu visi fotografuodavosi su mirusiuoju. Garantuotai, net savo prosenelių fotoalbume galėtumėte atrasti šiurpių nuotraukų, kaip pozuojama šalia atidaryto karsto. Fotografijos Lietuvoje ir tai buvo prabanga, o norėdavosi turėti nuotrauką atminimui kone visų svarbių gyvenimo akimirkų. O kartais mirusio nuotrauka net būdavo pirmoji jo gyvenime. Artimieji norėdavo jį kažkaip atsiminti. Tačiau kitose šalyse žmonės tai perkeldavo į dar šiurpesnį lygį. Mirusiojo lavoną bandydavo paversti gyvai atrodančiu. Gražiai aprengdavo, pasodindavo, įvairiais dirbtiniais būdais išgaudavo veido išraiškas ir stovesenas. Žmonės norėdavo artimųjų nuotraukų atsiminimui, tačiau realybę matote patys. Nuotraukos tikrai baugina. Šiandien papasakosiu apie šiais laikais per laidotuves nutikusias keistenybės, kurios jūs nustebins ar net pašiurpins. Vienas šiurpiausių dalykų, koks gali nutikti per laidotuves, tai laidojimo žmogaus atsibudimas. Nors dažniausiai lavonai pabunda morge, tačiau tikrai yra buvę tokių atvejų, kai žmonės atgimsta tiesiog per laidotuves. 2014-ais trimetė filipinietė kliniškai mirė po 3 dienų žiauraus karščiavimo. Jos laidotuvių metu ji pabudo savo karstelyje. Galiu tik įsivaizduoti, koks keistas jausmas turėjo būti tėvams. Gaila, tačiau po kiek laiko mergaitė vėl mirė. . 2016-ais šeima pateko į avariją. 33 vyras žuvo, o jo nėščia žmona buvo nuvežta į ligoninę, kur po atlikto Cezario pjūvio gimęs berniukas taip pat neišgyveno. Per tėvo ir sunelio laidotuves artimieji sulipdė atminimui skirtą vaizdo įrašą, kurį turėjo paleisti laidotuvių namų personalas. Nežinia kaip, tačiau įsijungus televizoriui ten pasileido visai ne tas. Kažkaip ten atsidūrė pornografija. Gedintys artimieji buvo priversti į tai žiūrėti 4 minutes, kol darbuotojai išsiaiškino, kaip išjungti filmą suaugusiems. Julie Mott buvo 25, kai ši mirė nuo cistinės fibrozės. Po savaitės vyko šarvojimas, kur merginai pagerbti ir ją išlydėti susirinko visa jo šeima bei draugai. Kitą dieną Julie's kūną turėjo kremuoti, tačiau atvėrus karstą visi nustėro. Jame nieko nebuvo, dingo moters kūnas. Tai įvyko 2015-ais, todėl šiurpiausia tai, kad iki šiol jo niekas ir nerado, o kur jis dingo, nėra žinoma. Artimieji mano, jog jį arba pavogė jos buvęs vaikinas, kuris jie buvo tiesiog apsėstas, arba kūną pradangino laidojimo kompanija. Šią vasarą Kanadoje policija gavo pranešimą apie degantį manekeną. Atvykę ugniagesiai ir policija užgesinus objektą jį išmetė į konteinerį. Už pusdienio policija gavo pranešimą apie dingusią moterį. Jos telefono signalas nuvedė detektyvus prie jos automobilio, kuris stovėjo toje pačioje gatvėje, kur anksčiau buvo padegtas manekenas. Suvedus šias 2 istorijas ir ištraukus manekeną iš konteinerio paaiškėjo, kad tai buvo ta pati dingusi moteris. Po šio įvykio pareigūnams ir ugniagesiams reikėjo psichologo pagalbos, ką jau kalbėti apie vėliau moters kūną turėjusią palaidoti šeimą. 2015-ais vyras vardu Kristoferis per nužudyto žmonos laidotuves pasakė ilgą ir labai jautrią kalbą, po kurios visi susigraudino ir našliai užjautė. Po kiek laiko paaiškėjo, kad ta kalba buvo žodis į žodį nuplagijuota iš kitų laidotuvių, o Kristoferis buvo žmonos žudikas. Sakyčiau, ganėtinai staigus posūkis tokioje istorijoje. Vienas keistesnių video, kurį man teko žiūrėti. Laidotuvių metu vieni šoka, kiti dainuoja, kiti konfliktuoja, kiti verkia ir gedi, o šalia viso to kažkas išneša panikos apimtą moterį. Na ir laidotuvės. Laidojimo ceremonijos metu darbuotojai į laisvę paleidžia ramybės ir meilės simbolį – baltus balandžius. Tačiau jie iškart tėškėsi į sunkvežimio priekinį stiklą ir padvėse. Laidotuvės toliau tęsiasi, bet visi tik dar labiau pašiurpę ir šokiruoti.
2017 giminės ir draugai susirinko į mirusios 33 moters Kristianos Gilbert laidotuves. Atvykus prie kapo, kur turėjo būti nuleidžiamas karstas, juos pasitiko gluminantis vaizdas. Duobė dar neiškasta, girti duobkasiai tebekasė, o aplinkui mėtėsi išgerti alaus buteliai. Tai giminės vyrus įsiutino, todėl duobkasius šie išvaikė ir duobę pradėjo kasti patys. Duobę jiems pavyko iškasti tik po kelių valandų, kol pagaliau buvo galima palaidoti mirusieją. Šis akibrokštas dar labiau suplėšė artimųjų širdis ir paskandino liūdesyje. Vienas vyras socialinėje erdvėje pasidalino įrašu apie mirusiosios žmonos močiutės laidotuves. Prie įrašo pridėjo tokiu apdaru į laidotuves atėjusi berniuką. Taip apsirengti jam leido autoriaus svainė. Neįsivaizduoju, kas turi daryti suaugusiojo galvoje, kad leistų taip apsirengti vaiką ir eiti į laidotuves. Dar vienas keistas incidentas įvyko 2015-ais, kai pakvaišusi 28-erių moteris vardu Shaina Smith atėjo į savo vaikino buvusios mylimosios šarvojimą, priejo prie jos karsto ir supjaustė mirusios moters veidą, bei pavogė jos batus. Tuomet ji nuskubėjo į mirusiosios namus ir pradėjo kuistis po jos papuošalus. Ten policija ją ir sulaikė. Kokie buvo elgesio motyvai, policija žurnalistams neatskleidė. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.